Gerai, ten žvirkė lašan ratą ir dešiniai pusėje laikome. Jo, bandysiu irgi dešiniai. Nu, čia žinai, planai. Kaip gausis yra. Jo, kaip gausis. Turi iš karto ant asfalto išsiminėti jau dešinę pusę. Aišku, bus kaip bus. Nu, bus kaip bus, jau. Na ką, sveiki visi draugai. Šiandieną grįžtu su dar viena apžvalgėlė iš varžybų. Šį kartą esame Anykščiuose ir dalyvaujame Lietuvos MTB maratonų taurėje. Iš karto atsidarinėja tarpas, todėl susirandu patogią užuovėją. Taigi šiek tiek apie trasą, kuri laukia šiandieną mūsų, tai turėsime įveikti 74 km, kuriuose turėsime apie 600 metrų vertikalaus sukilimo. Tai nėra labai kalnuota trasa, bet ir nėra visiškai lygi. Nuo pat starto greitis nemažas, nes kelias tikrai platus, gerai riedantis. Pirmoji grūstis, pirmasis susiaurėjimas. Dalyvių startavo beveik 700. Nelabai ir užtenka to kelio visiems. Na čia taip gan agresyviai, vyrukas užkišo, nebuvau patenkintas. Ką darom, nu, neblokuo. Būna ir blogiau, važiuojam toliau. Įvažiavus į miškus, kelias vis tiek platus, gerai riedantis. Greitis išlieka aukštas. Netgi va padangom susiliečiam su konkurentu. Tomas Vaitkevičius iš komandos mano. Per smėliuką. Daug kas net nebando minti, aš kažkokiu tai būdu stebuklingu sugebėjau apvažiuoti stovinčius žmonės ir užminti neišsisagus pedalų. Tai buvo žymiai greičiau. Šiek tiek atsilikęs per smėliuką. Tomas vėl mane aplenkė, važiuoja toliau. O aš stengiuosi neatsilikti. Tiesa, iš vakaro buvau šiek tiek peršalęs. Tai jaučiausi gan prastai nuo pat ryto. Skaudėjo gerklę, kosėjau. Man ten rado šokį. Ir tas tikrai jautėsi varžybų metu, kad nesu geriausioje savo formoje. Ir kaip pamatysim vėliau, tai atsilieps dar labiau. Iš pradžių važiuoju kaip ir savo tempu, gal šiek tiek greičiau. Negalėčiau išlaikyti 3 valandas. Bet jaučiuosi gan neblogai. Na čia nusprendžiau šiek tiek patakuoti nuokalnėje. Kaip leisės nuo kalnų, labai baimės neturiu. Tai nežinau, čia gerai ir blogai. Nes gali visai pasipykti. Na, čia vaikinukas tikrai nelabai saugiai stovėjo, kažką taisysi. Vos neužkabinau šalmo jos su savo vairu. Šiek tiek
kompromisinio posūkį. Nepastebėjau, kad bus į dešinę plus dar smėlis. Na, bet žvyrkeliuose man šiandieną sekėsi tikrai prastai. Tik išvažiavus į žvyrkelį iš karto konkurentai pabėgdavo. Na, čia dar užstabdymas. Kamštis vėl. Nu, šitoj vietoj buvau pasiekęs savo šios dienos varžybų maksimalų širdies ritmą. 196 ar 5. Pralenkė kolega iš komandos Audris. Klausia, kas nutiko. Sakau, važiuoju savo tempu, tu gali lėkti. Paleidinėjau tiesiog greitesnius, nes žinau, kad jeigu bandysiu vytis, tai tiesiog sudeginsiu degtuką iš savo turimų kelių tik tai. Galardo Čenkus, op, op! Giedrius Galardo iš Velopeak Boilers. Šiandien labai greitas buvo. Šiek tiek pavažiavom kartu. Nu, dirbam, vyrai. Primena visiems, ką reikia daryti, kad reikia dirbti, netinginiaut. Taigi važiuojam. Va, dar ir Mantas iš mūsų komandos, kur šiandien super greitas ir buvo. Bet tik išvažiavus į žvyrkelį, man tenka juos paleisti ir važiuoti vėlgi savo tempu. Na, čia dabar yra toks varžybose lūžio momentas, kad tas peršalimas bei prasta savijauta padarė savo ir psichologiškai pradėjau palūžti. Neina? Neina. Nežinau, kas yra šiandien vapščiai, nesuka. Tai matytas karštis davė savo. Va, Ignai, laikai gardaną. Kornelijos brolis jaunesnysis, Ignas. Jo, savo autoritetą. Man šiandien labai bloga diena, matyt man labai gera. Aš tai nežinau, ar važiuosiu visą distanciją. Vieną ratą, kaip savo žodžią. Kažkaip lievai šiandien jaučiuosi, neina koja. Pirmo rato finišas. Ir kas, Kornelija, viskas? Jaučiuosi gan prastai. Vai, varai, varai, Dominikai! Tai va, čia aš iš šono. Viskas nusijėmė. Tai jai teko. Davai, op, op. Kornelija irgi nusijėmė. Ir ką, antras ratas važiuoju, vienas. Pažįstami veidai. Šiek tiek stumtelį į priekį. Sako, važiuojam kartu. Važiuoju.
Na ir ką, išsikrauna kamerą antro rato vidury, bet įveikęs du ratus nusprendžiau pasitraukti, tai varžybų nefinišavau, dėl prastos savijautos. Šiek tiek ne mano diena buvo, bet viską būna ir ups and downs, kaip, sakyti, kaip sako, ar ne, tai lauksim kitų varžybų. Ir treniruosimės ir tikėsimės geresnių rezultatų. Tai iki visiems ir nepamirškit pasubscribinti mano YouTube kanalą. Ačiū visiems.